didžiausias oro jogos studijos įkūrėja Lietuvoje, Kami Yoga studija. Ir šiandien mes pasimokinsime kulverstį, vieną iš smagiausių dalykų, kulverstį kokoną arba dar kitaip žinoma kulverstį į šavasaną, galutinį atsipalaidavimą. Tai pasižiūrėkim, kaip jis atrodo. Dabar žingsnis po žingsnio. Pirmiausia, įsisklaidykite juostą ir užsidėkite juostą ant pečių, tarsi šalį ar skraistę. Ir tuomet veskite vieną alkūnę pro apačią į viršų ir antrą, kad įsipakuotumėte į juostą. Tada paikite tarp juostos ir nusilenkiame žemyn, tuomet sliuogiame rankomis juostos kraštais į viršų, kad išsitiestų alkūnės, stipriai jos laikom ir atsispiriam stipriai nuo kojų, kad įkelti savo kūną į vidų juostos. Tai būtinai panaudokite savo pilvo raumenis ir rankų jėgą. Na štai, mes iššokame į kokoną ir čia galite savo pasirelaksuoti. Pamokų sekite Kami Yoga ore arba Kami Yoga